Ai, misidaro. Oho, ai, neblogai čia privaręs. Čia dar pilnas. Nieko savo, a, čia rušiuoji pagal. Yra sibirigata varo, ne? Oho. Kongeris. Up, pražu. Ką darys? Imsit, imsit. Lūpa? Ima lūkas, bet jį padrėjau. Davai dar kartą nyktartuos. Tai dėl balieros nepatinė. Mašinai palikau. Nėra toks lygštis. Jo, ne kanda, kai kando į pirštą man, tai... Kando į pirštą? Jo, vieną kartą kišau. Kongo? Dar vieną. O, dar vieną. A, beauty. Beauty, beauty. Tutti frutti, beauty, beauty. Dar didesnį neatsimenu, aš blemba ir tie didesnį tokį. Bet labai specifinis skonis. Aš vieną buvau užtraukęs lygus su savim. Jo, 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 jo. Tai, bet, oj, jėzum, aš neėmėjau. Raimis ten, raimis. Pasižiūrėk, koks breikas. Normaliai. Tu įsivaizduok, ištraukė tą 30. A, nice. Nice fishing. Va, taip va. Tokia žvejyba. Kas nevažiavo, tas gailėsitės šį kartą. Tai Fredis? Jau. Jau.